Labas. Šiandien yra lapkričio 21 diena. Nuvariau į darželį Gruzdžių, tai pasirodo gali būti, kad šiemet priims, nes kažkas lyg ir žada išeiti, bet jeigu ne, tai nuo rugsėjo sakė pirmas tikrai priims. Toliau važiuojam pas mano mamą su nakvynė, o rytoj papasakosiu, kas vyks. Ir dar kol nepamiršau, labai noriu įsišnekėti, tai kad jau ne vieną sėkminėjau Instagram'e pas vyrą, bus kontribi neužilgo apie namą pardavimą ir naujo būstą įsigijimą, tai dar vienas punktas beliko, tai iki gruodžio 17 bus, gal net ir anksčiau. Ir dar kitas variantas, ką norėjau labai pasakyti svarbaus, tai kad nuo jūsų priklauso, ar aš YouTube šitą skelbsiu namą pardavimą ar ne. Ir taip pat nuo jūsų labai priklauso, ar vis dar būsime tokie nuoširdus, ar šiek tiek būsime santūresni ir kai ką pasiliksime savo. Kol mama išėjo pas notarą. Melisa miega. Važiuojam į Kauno klinikas operuotis, na, aš operuotis, įsipjautis protinius apatinius tos dantis ir žiūrėsiu ar aus ar ne, nes vakar šiek tiek pašaliau kojas, tai gerklę truputį kutėtų. Jau prasidėt stresas, jau pilvą pradėt sukti. Jau. Instagram, Vilė Milenčienė. Viskas įskaičiuota. Baisu. Šiaip nėra ko. Bus baisu tada, kai išeisi ir atleis, man rodas, vaistai. Tada bus baisu. Davo tai, jėk. Paguoda gerai. O buvo taip, išvažiavau namo, bet neišvažiavau. Atsidūrė atgal. O aš sapranga. Su, kaip čia su firmi, ne, ne, Kauno klinikos? Nu. Su žrašiukais. Kažkai keista, ne, ne, ne. Niekad nesupratau, zombis čia kažkoks. Pip, pip. Gali tyčiotis daug iš jo. Gerai, kadras baigtas. Vilė sveikata po 2 valandų. A tik tiek to praėjo? Nu, aš manau. Jau pradedu skaudėti. Jau pradedu gailėtis. Jau ateina gailestis. Ir dar nieko nevalgiau, negėriau. Aš irgi nevalgys negerės, taip pat, lygiai taip pat. Į tą geriausią nuo rytą, kiek ten 8-11 mes jau buvom registratūrai, susiregistravom, nuėjom į kabinetą, laukėm iki 9:30, nuėjom į kabinetą, tai tavęs nėra, nuėjom vėl atgal į registratūrą, tada jau rado, tai nuotykai. Ir paskui nuotykai, maniau, kad iki 10 priims čia, tai ne. Pirmą išoperavo, bet greit jums jau per pusvalandį kokią. Ir be pilnos narkozės. Ar iš jis yra narkozės, tik su nuskausimu namaisys. Greičiausiai, kas su nuskausimu namaisys. Kažkai iš viskas nužgardėsis, ko aš čia molo. Jo, būtent, nieks nesupras, kad tu čia molė. Man rats krauja jaučia burnai. O ten renkis, varm namo. Anketą tada pabaigsiu. Tai labas nauja diena, grįžom vakar vakare, 9:00, pirmąsyk pavalgiau vakarą, per šiaudelį geriu, bet šiaip viskas normaliai, ta pusė iš karto buvo normali, o ta ištinus, tai šiandien šiek tiek atslūgo, bet yra šiek tiek tinimas, galvoju, turbūt, kad tai pusė mažiau ledą maišiuką palaikiau, tai tas pilnas tinims ir neišnyko, tai davė antibiotikų gert, tai geriu, bet nuo skausmo negeriu, šiaip neskaudantų, tai o ką dar, suslogavau. Nes už vakar pašaliau kojas kažkaip,
Kai tik važiavom iš Šiaulių, mano batai tokie perspausti kojas, gal dėl to. Ir, nu ir sušaliau. Nu tai va, dabar snarglys tysti tiek. Elisa, a taip reik siuntą atidaryti su dantuku, iš nieko tink dantuku. Labai jau Melisai rūpia, ne? Su, su dantim netgi. Nu kas čia yra, ką? Taigi, sveiki sugrįžę į Roberto kanalą. Gavom dar vieną dovaną. Tai bandau praplėšti. Emocijų šį kartą mažiau negu praeitas iki kaip džiaugiaus, bet kai sužinojau, ką gausiu, tai buvo toks pats sipims. Tik šiandien energijas nėra atsipti. Tai sveikučiai. Ir kokie jinai sutinus, ane? Nu, ta pusė niekada sutinus. Darom unboxingą. Čia, tipo, čia parodyta plėšti. A. Nuplėšk. Nuplėšėme, Lisa. Čia paplėši, va, žiūrėk. Čia va. Va, kokia stipri. Melisa irgi apsisnarglėjus, kuosiai. Į tokią stiprią. Plėšk, plėšk. Va, o, o. Na, Melisa, plėšk. Oho. Žiūrėk, čia velykinis margutis, čia mums velykom į ateitį. Jo. Jė, kas čia yra? Sirblys. Dar vienas sirblys. Šiaip esu girdėjus, kad tipo nelabai tokie sirbliai. Nu tai vat išbandysim, ar šitas nelabai ar labai. Kas čia per bulka? Ir jau žiūrėk, trupinių pilna, e. Tai neveltų pasirodo šiandien atėję. Galėsim nuo šiandien ėsti ir sofui ramiai. Oi, valgit. Jo. Tai... Ko čia pridėta, pažiūrėjau. Kaip smagiai visur plėvelės. Ką smagiausia dalykas. Čia kaip naują kokį automobilį nuplėšti, ne? Nu, brum brum. Gerai, ir man reik kažką. Labai jau čia daug dėžių. Nesulaužyk dar nebandytą. Kaip įdomi, jie čia dviesia sukas. A. Bet taip, koks tvirts. Toks. Nėra toks labai lengvas, bet nėra labai ir sunkus toks. Ale, dalių tai aš galiu pasakyti labai daug. Man vienas labai jokinis atrodė, gal rasiu. Žiauriai daug galiu. Man šis man jokinis atrodė. Kas čia yra? Toks. Žinau, toks. Gerai, kai pagalvota apie ateitį, yra įdėti volai ir yra papildomi volai. Nereiks ieškot. Kurį laiką nereiks ieškot. Bet kokia tu sutinus? Galvo neplautai, bijau plaudamas, dar vėliojas visą vaizdą. Na, jeigu negavom, dar nenusipirkom BMW, tai bent jau, va, galėsim mygtukus čia paspausti, turbo, eko režimo važiuoti, mediumo, na, jungim turbo. Ne. Ne. Aš kažkada Holandijai buvau mašininė, tokį mažytį nusipirkęs. Tai vieną kartą pabandžiau pasirbliuoti. Ai, Vilė, tą kartą buvai. Jo, bet greit mes jį išmetėm. Žiauri greit išmetėm, jis ten buvo ant prikurytelė, tai žiauru. Ko čia ėdė ant sofos? Ai, iki virtuvė jas. Vakar nusipirkau. Kur tas daiktas vadinus? Submarina. Submarina. Nori? Ne. Ne. Tai, kaip jisai netrupa. Ar ne? Aš dabar lėkščiausius dalykus susijam lipuškais. Aš... Nu, tu valgyk negaila, žinau, kai išsirpsi. Nes darysi išveginti vis tiek tu jį. Smagu lipdukus nuplėti. Labai. Negaliu. Visas apsitrupinu, ne? Negalima lovai valgyti ir trupinti. Oi, netyčia.
Reik nelakyti prie... Ai, ne, išsikrovė, reik pakrauti, mes jį tik gavom, net nepakrovėm. Kol baterija kraunas, parodysiu komplektaciją. Tai vienas angelis, šiaip blindėm, čia kaip suprantu, yra kilimam, paskiau angaliukų, va, tokių visokių. Dar net įsitraukė, va, toksai šepetukas. Toliau čia tokia šlangutė, va. Tokia. Irgi išsitraukė. Du pakaitiniai šluotukai. Dar vienas angaliukas. Čia šitas labai fainas, nes su viena ranka gal neišeis, bet atsilenkė jis taip ir gali po sofą lengvai palysti, gal parodysim irgi kažką. Ir va, pats sirblys ir kotas. Šitaip va susilenkė. Nu, ta dalis. Labai patogiai čia viskas įsistato, nes viskas va parodyta raudonais taškiukais ir įdedi užfiksuoji. Štai šitaip atrodo suruoštas sirblys. Va, ši čia nusilenkė. Ir gali lengvai palysti po sofą. Nereikia viso kišti. Taip, nu, labai išmaniai atrodo. Arba gali šitą perkelti į šitą galą. Nu, tai irgi taip. Manevringai labai. Taip pat į rinkinį įėjo ir laikiklis. Ir dar gavom varžtų laikiklį. Tai apie nieką nereik galvot. Nu, nebent apie suktuką. Žiauriai faina paspaudė. Nereik laikyti. Čia mūsų geriausia pirsa nagai. Aš labai norėjau išbandyti jau senai, nes su šluota, tai čia yra nesąmonė šluota. Norėjau su kerke ar būti trys turiu, bet su laidu. Bet aš turėjau mintį, kad visas laitinės praeit su sirkliu ir nuo kiekvieną kaimyną elektros skolintis. Čia geresnis išradimas. Tai dabar bandom ir žiūrėsim, ar iš, kaip čia, jeigu čia nuo 13. Nu, žodžiu, apie 10 būtų. Žiūrėsim, ar išlys kas nors, ar ne. Kaimynai neišlenda, šiaip sirbė labai galingai. Tik minusas, kad nu, baterija galėtų į daugiau laikyti, tokia gan silpnoka, sakyčiau. Ir sirbiau ant ten turbo greičiausia, nu, nes atrodo noris kuo geriau, kai sirbtų. Ir dar norėjau nueiti įsirbti mašiną, bet mano sveikata dabar neleidžia tas dantis. Ir nu, nedaug temperatūros, 37,5 berods, bet tai nu, nušaliau aš tas kojas. Da, turbūt vis tiek organizmas šiek tiek kaip paseka su tais dantim čia. Na, viskas susidėjo. Šiaip tos sirplys, kuom fainas yra, kad jis yra vakuminis ir jis net tokiam kaip išpindėjusiam Robertui labai gerai, nes nuo jo dulkės neina, tiesiog nečiaudo šalia, vat, sėdėdams ar kažką tokio. Tai vat, šitas žiauriai didelis pliusas. Išsirbiau tik vieną, kaip ten iki kitos laiptinės durų. Kažkai kaip atsidaro. Bet šiukšlių daug, va taip atsidaro, tai viską įpaleisi dabar. Ar tai? Mhm. Tai išnukojom reikia laikyti? Opa, kokia laiptinė buvo nešvari. Eina, šiek čia tik iš laiptinės. Tiek. Vienos iki kitų durų. Dviejų laiptinių. Maniau, kad belaidžiai iki sirbliai jie nieko nesirbi, bet pasirodo sirbė. Koksai. Ir pirso plaukus net ir dulkės. Neteik, ateik. Ir mūsų mažytė. Irgi tokia apsisnerglėjus kaip į mamą. Užteks apie tą sirblį. O dabar apie Vilės mašiniuką. Tai ką jūs rinktumėtės? Padarysim apklausą komentaruose, parašykit. Tai 80 metų BMW 3, kurį mes norim, ar 2-4 metų senumo Škoda, kurios komplektacija irgi panaši. Tik kad Škoda, aišku, jinai gerokai naujesnė. Bet tak apvalo ženkliuks, tai galėčiau pakeisti BMW. Ne, nu. Tai... Bet Škodos, nu, tas 8 metai skirtums, tai,
Nu, vidus tikrai gerokai geresnis, geriau atrodo. Ir ekranas didesnis. Naujoviškesnis toksai. Jo, tai vat. Man ta bimbalė nepatinka, kad ekraniuks labai toks iššokęs, kaip koks, nežinau. Spoks. Spoks, tik nu, paplokščias. Tik va, iš išorės, kad gražesnis. Nu, ir toks atrodo elegantiškesnis. Ir lempos labiau patika. Bet man čia tokie... Reiktų išbandyti abu du variantus, gal pavažiuot. Vieno su kito, ne? Aha. Tai jo, tai ką jūs rinktumėte? Škoda ar B? Bričką mėšlą vežti. Ne? Jo. Kamelis ar rinktus? Škoda ar BMW? Ar siurblį, kuris dar ir šviečia ir gali daktį matyti, kur siurbi. Nieko, sveikatos visai nėra. Tai va. Kviečiam pažiūrėti penktadienio video, kurio turėjau kelti kurį, bet išvažiavome į kaimą ir turėjau aš jį kelti. Ir kas nutiko? Nu, aš jį pradėjau kelti net. Aš nepaėmiau kompiuterio laidą. Taip. Tai va, padarysim bendrą video su penktadieniu. Tai ką dar apie siurblį, kad paliksim nuorodą aprašymę. Ir artėja kalėdos, tai kas mėgsta materialios dovanas, savo ar kažkam kitam, tai... Vienas iš variantų. Robotas, bet šį kartą nesir... Kaip čia? Siurblys, bet šį kartą ne robotas. Tai jo, aš dar norėčiau išbandyti mašinai. Ja, bet... Labai šalta. Aš įsivaizduoju, kad labai faina, nes jis yra belaidis ir aš įsivaizdavau, kad aš lipsiu į mašiną, sudarysiu duris visas ir tada į galdą mašiną užsikūrus prasirbčiau. Bet nepaeis. Kuo sieji, ne? Mūsų, kaip čia... gerą darį, kurie mums šitą padovanoja, nori, kad video išeitų kuo greičiau, tai kiek pavyko, tiek padariau. A, durniu, blemba, taip tai nefaina. Sakiau, kad neskaud, bet jeigu reiškia esi nekomfortiška, tai reiškia esi nejūti, tai dabar užjūdzinai. Gerai. Eik valgį daryt, kad čia nesityčiuosi iš manos. Einu virt bulvę. Ir paskiau sutrintų. Tiksliau jos verdėjau. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir jo. Iki kitų kartų. Iki sekančią kartą, kai būsiu sveiki. Tu būsi sveika. Būsiu sveika. Pati susižalojai. Nu, bet tai prieš tai jau, prieš ruošiantis važiuot, kam aš tos batai sušlapa, į tą valandą laiką sėdėjau mašiną, išlaukuojas, bet... galėjau iš kartų nusimti tos batus, tai ne, durnelė. Bet susimastyk tai išspjaut dar. Labas rytas. Labas rytas, šalta. Treja ketvirtadienis. Minus 3 laukia. Bilia kaip šalta, pirštai šala. Pasiėmiau savo prietaisą į savo kontribį kanalą šiandien. Ai, pafilmuosiu. Apie kai ką. Na, aš irgi biškį pasireikšiu. Ne, negalima nei biškį. Neleidžiu, viskas bus kontribį. Gerai. Ir po pusės metų gal atsiras ir YouTube'ai, jeigu nebus tokie keulės ir nerašys. Ko? Negražių dalykų. Kokie sponai nutiko? Nežinau. Mano dviem ten. Oficialiai galiu pasakyti, kad šiandien yra ypatinga diena. Tai. Jo. Aš tau sakiau, nieko nesigirčiau, viskas bus kontribį. Aš sakiau, tik ypatinga diena. Ai, nu tai tiek. Na, nes, biškį parodysiu. Jo. Gerai tada. Atvarim, žiūri, paimt pavalgį. Pirmi pusryčiai. Kur? Valgybai. Kada naukėjau? Prieš tą kavinę. O, čia yra Darius. Labas, sveiki. Jisai yra MC agentas. Nekalnama turto brokeris. O. Aš nežinau, kaip... Na, tai būtent taip pat savo. Čia žemiškai, taip mes... Čia. Jo, kaip mes įsivaizduojam. Tai atvarim pavalgyti kišinienės, vėlė piragą. Aš kaip visada nesveikiau nei to. Su majonezu tu pačiu? Ne, čia grietiniai uogynai. A, gerai, tu skanaus tau. Ačiū, skanau. Tai pavalgėm visai skaniai. Labai. Labai. A, ne, siliuk. Varom pasivaikštinį po miesčiuką biškį. Kužiu, prisiko galima įleisti sumą. Saulės miestą? Ui, prekybcentrė. Kaip čia neprekybcentrė, prieš autobusų stotis.
Didelė. Ir prekyb centras. Didžiulis prekyb centras su šiek tiek stoties. Seniau atvirkščiai būdavo. Kaip senai tokį šviesų mačiau. Buvo mylindai urvai kaimo. Ką tu čia? Sveikato, ne? Čia tam gramų pasiėmė? Taip. O čia mūsų draugė. Sėkėja. Sėkėja. Nuo Olandijos laikų. Ir kažkada bus bendradarbė? Tai va. Prieš kokį 10 metų. 11 metų. Prieš 11 metų. Olandijai kartu dirbom, tai... Kai greitai vaiksta eina, ne? Senijų mes. Senijų. Jaunim. Mums dar nėra trim, taip kad čia tau tik yra. Tau tik yra. Ką, Vėlė, pasigražėk paskutinį kartą mūsų namai šiandien. Ai, šiandien. Šiandien. Sakant, čia susitikimą. Jo, taip pat. Paskutinį kartą. Gaila, gaila. Sakė, bendrausim, draugausim. Taip. Pirsas net pritarė, kad taip. Tai lekiam pasivažinėti. Į antrą dublį. Į antrą dublį? Ten daugiau Vėlė reišys pas save. Ai, nepamatysit greitai YouTube, bet greitai kontribį. Vėlė, einam pasivaikščiot po bulvarą. Oras šiltas, toks malonus, geras. Ne, nėra vėjota, bet jau. Pirštinių man reikti pamečiau savo mylimiausias pirštinės. 11 metų nešiotas iš Olandijos, da nusipirkau už kelius eurus ar eurą. Ir pamečiau vieną. 11 metų pirštinė. Tokias paplyšusis jau buvo, bet vis tiek, nu jau, kaip tai ne pirštinės jos. Nu va, vieną dalyką, va, tokia rankovė. Tiesiog va, rankovė. Žiūrėk, gal dar esi. Į kurią va taip įkišė. Ir, nu, tu mes ten pat eisime, gal dar esi. Gal. Oi, tu gražuolė, gražuolė. Vėlė, paskutinio kartą buvom, kad čia šilta buvo. Įda fontanis veikia. Jo. Ui. Galiu pasakyti tik tiek, kad notarai plešė. Daugiau visą kitą išgirsit Vėlės kontribį, nes jinai turbūt valandą ar pusantros vidos ilgumą tokį susuks. Taip. Bet bus iki mėnesio laukt. Na, nes dar vienas punktas mūsų laukia. Šiaip tas emocinis toks kalniukai tie nuo tų pardavimų, pirkimo, nu, džiugin labai, bet sveikatos atžvilgiu, tai iščiulpia energiją. Eik tu gerai pamiegot. Nu, a tai kur tu pamiegosi, kai... Gyvenimas verda. Gyvenimas verda būtent. Bet smagiau, kai verda gyvenimas, nes tovi vietoje. Labai. Lekiame į Akropolį. Mano Contribee kanale bus apsimokės peržiūrėti, nusipirkti vlogą, kas labai domisi, nes dalinuosi nuo širdžiai kainomis notarų, nuo širdžiai kainomis būtų, nuo širdžiai kaino namą ir visos eigos. Taip pat parodžiau, kur dabar gyvenam savo būtų, kaip jis atrodo ir kiek šiek tiek minimaliai apsitvarkėm ir ką įsigijome. Tai kviečiu žiūrėti, nu, mėnesio laikotarpį, nes nu, vieną punktą kol dar nepabaigiam, tai dar ir nekelsiu, nes dar ir pafilmuosiu truputį. Vėlė? Aš tavo stariuką kuriu. Sustojam parkinge ir žiūriu kažkokią reklamą čia. Va čia va reklama. Bliamba, kas tą langą taip nušika? Va, reklama. Reiktų gal ir mum, Vėlė, susikurti tokią reklamą savo mašinai. Kokį kanalas? Pavadinimo. Tik reik nusipelnyti už tai, kad vežiotų žmonės mūsų lipduką. Na, tu savo dar pasivežiotumą. Ta prasme. Nebent pirsiukas nukė. Dabar stovim prie Šiauliuose atsidariusios naujos bažnyčios, tai... Kur gerinės? Savaitė, tai tokia eilė buvo pastovė. Dabar mes važiuojam. Bet mes ten nevažiuosim. Važiuojam pasiimt melisas ir namo. Jo, o Vėlė užsukai Akropolį čekiuką nupirkti, nes nesugalvoji, ką dovanų, tai... Tavo siausiai, berot 19 metų. 19 metų. Nu,
Taip staigiai. Aš atvariau, dabar tik 6 buvo. Lama pagoja, ne? Dar vaiką matėjo, o dabar jau suaugus moteris. Jo. Greitai, greitai. Ir važiuojant geriausiai iš pasko, na, persirikiavau ir su Volveku tokiu naujo, visiškai naujo, gal metų, nu, dviejų senumą. Mano buvęs direktorius pasirodo, mirkčiai šviesom, Akropolis, sako, nu tai, sako, tai tu ten buvai. Bet, kad tu neužlindai tą buvo vietas. Jį, aišku, buvo, tiesiog jisai, žinai, nu, kai čia lindi su senu savo pasatu. Ir va, ta ne, prieš mirkčiodams, prieš pypsintams, tai gerai, gerai pagalvoti, nes ten galbūt žiauriai gerai pažįstamas, žinomas žmogus. Kitą kartą net gal ir žmona, ne? Ar švis kaimynas. Svarbu žmogus, su kuriuo reiks sandorį kokį sudaryti. Nu, būtent, tai geriau kelyje nesipykti. Niekur nesipykti. Jis niekam nesipykti, tai... belekada gal... būt nauda iš žmogaus. Tai Vilė jam, kai jisai pamirkčioja, jam įjungia avarinį, nu, padėkojo, kad... Atsiprašymas, kad užlindai. Nu, atsiprašymas, kad užlindom, nors ten nebuvo užlindimas. Pokalbis baigtas, tai vakar prisipezėjau... Pokalbis baigtas. Vakar prisipezėjau, kad, o, varysiu tvorą ir taip toliau daryt. Ir ką? Ne. Ai, šiukšlę žadėjau užsivežti, ne į tų, ne išėjo. Tiesiog, tos dienos, ane, 8 prašvita, 4 tamsu. Viskas, baigės diena. Tai, bet nudžiugino vieną dalyką, tai kad galėsiu tvorą užsitverti visiškai. Nešnekėk į ateitį. Taip, nešnekėsiu į ateitį. Čia tik tie pasakau. Na. Vilė klausia, ką reiškia Panamero, kur dainuoja tą dainą. Mergaitė raudonai Panameroj. Tai va, atsakyms jie. Gal dar kažkas yra, kas nežina, kas yra Panamera? Aš tai galvojau, kad tai dainuoji prisigalvoja savo žodžių dainuoji. Šiandienos diena... Neveikia pas tavi tokie. Neveik šviesa? Neveik. Nei biškė? Nei biškė, nei viena. Na tai tada padarysim taip. Tai šiandienos diena tokia visiškas nesusipratimas. Ir bet čia mūsų emocijų kratinys noris jį prisiminti, dėl to jį filmavom. Tai va, veikia. Tai raktus rašiu. Tai va. Ir ačiū, kad buvot ir mūsų gyvenimas šiek tiek turėtų pajudėti jau. Ir vietų jį ateiti. Aš tik sakau, kad turėtų pajudėti. Špyga tau, ko tai lauki. Arba bus, arba nebus. Gerai, iki. Iki.